Šventos mišios Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje vyksta kiekvieną mėnesį, tačiau pastarosios šventinės pamaldos ligonius pradžiugino kur kas labiau nei anksčiau. Pasveikinti su šventomis kalėdomis ir pacientams bei jo slaugantiems medikams gerosios žinios perduoti atvyko Panevėžio vyskupas. Norisi aplankyti ir tuos žmonės, kurie galbūt negalės irgi ateiti į bažnyčią arba išgyventi to tokio giedraus, labai tokio šventiško, sakysime, tą kalėdinį džiaugsmą, ką išgyvename bažnyčioje. Tai, manyčiau, norėjusi šiek tiek irgi apsilankyti pas tų, kurie iš tikrųjų dėl ligos, dėl senatvės, dėl negalios praleis galbūt slaugos namuose ar ligoninėse ir taip toliau. Tai norisi, kad nešti tą irgi Kristaus gerą žinią, kad juos irgi Kristus irgi myli ir jie yra priimami ir jie yra reikalingi svarbiausia. Visas kolektyvas, visi pacientai ir jų artimieji tikrai su didžiuliu džiaugsmu ir didžiulė atsakomybė priėmė tai, kad tas mišes aukoja, naujai paskirtas vyskupas Linas Vodopjanovas. Mums tai yra tikrai didžiulė garbė ir didžiulis džiaugsmas. Ir kartu su vyskupu ateina nemažas būrys kunigų Panevėžio vyskupijos, kurie aplankys gausų mūsų ligoninėje besigydančių ligonių būrį. Kiekvieną besigydantį palatų yra labai daug, 240 pacientų, pabendraus, pakalbės, pasidalins tuo kalėdinio stebuklo laukimu ir padovanos kalėdaičius. Šventinės mišes Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės koplyčioje organizuoti padeda Panevėžio vyskupijos gyvojo rožinio draugija. Pasak ligoninės vadovės, ligoniams tai labai daug reiškia ir netgi yra savotiška terapija. Ypač tie žmonės, kurie yra prikaustyti prie patalo, kurie junta tą savo negalę ar savo silpnumą, jiems ypatingai reikalingas tas Dievo žodis, ta geroji naujiena, ta geroji žinia, kurią neša kunigai kartu su kalėdaičiais, su malda, su geru žodžiu, nes mes puikiai žinom, kas tai yra adventas, tai yra stebuklų laukimas, tai yra vilties ir lūkesčių metas. Ir tie žmonės, kurie serga ir kurie jaučia negalę, didžiausia viltis, didžiausias lūkestis yra, kad jie jaustųsi geriau, kad jie pasveiktų, kad pas juos ateitų artimieji, kad jie sugrįžtų į namus, sustiprėję ir kad jų tam visam gyvensinai nereikėtų, kuo mažiau reikėtų artimųjų pagalbos ir paramos. Ligoniams tai reiškia daug. Ir mišios, ir trečiadienio pamaldėlės. Matau, trečiadienio pamaldėlės tai būna dar ir taip, kad kiekvieną trečiadienį pas mus ateina kunigėlis, pagal reikalas teikia ligonio sakramentą, atneša švenčiausią sakramentą, paskaito evangeliją, pasako pamokslėlį, o po to mes visi likę ligoniai, kunigėlis išeina ir mes likę su ligoniais kartu meldžiamės. Tai rožančiaus malda, tai Dievo gailestingumą. Mūsų ligoniai supranta, kad jie yra tie žmonės, kurie neša maldos tarnystę. Ligonis juk nieko nebegali, jis gali tik tai melstis. Ligonio malda yra išklausoma turbūt labiau nei mūsų sveikųjų. Todėl mes meldžiamės įvairiom intencijom. Šventos mišios Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje vyksta kiekvieną mėnesį. Šventiniu laikotarpiu savanoriaujantys dvasininkai jas rengia kiekvieną savaitę.